Žinot, noriu vieną tokią tiesą, labai akivaizdžią tiesą ir kaip mes darom visi klaidas, ypač aš dariau. Tai man tai iš vis naujiena dabar, aišku, bet aš pati mačiau, kad Dievas tai aišku yra tobulas, ar ne? Mes visi sakom, jis tobulybė, ar ne? Ir aš taip tėvą mylėdama labai dariau vieną klaidą baisį. Taip, tą meilę draskiausi, taip norėjau, siekiau to tobulumo, kaip jisai, kaip Jėzus, siekiau pavyzdžių ir aš norėjau tapti tokia. Nors aš nuo pat gimimo jau dariau klaidas, nu tai kas aš jau tobulybė? Ne, reiškia netobulybė, kad ir siekiau to tobulumo, bet vis tiek jau prisidirbusius. Ar gal anksčiau, praeitose gyvenimuose, aišku, jų neturėjau ir nieko panašaus, gal aš jų neprisiminsiu tų gyvenimų, kai kuriuos prisimenu, tai prisimenu. Tai Indijai, kad gyvenimas buvo, mano mokytoja buvau indų, kažkokia ten Mahadievo tos šivlingus garbinau, nu tai mantras visokias, net sapnas buvo toks, mantras kažkokias sankrito kalbą kalbėjau, net nesupratau, ką ten kalbėjau, bet tokias mantras, keista, net taip nubūdus, tai mačiau, kad šivlingus garbinau kažkokius, net durnai atrodė. Na, aš prisimenu, kad ten Sarasvati kažkokia buvau, tenai ta Mahadievo dukra, bet tai jie pirmieji tėvai mano, taip, Parvati ir Mahadievas. Bet ne tai noriu pasakyti, čia pasako, čia apie tai smulkiai labai čia daug pasakot būtų, žinai. Bet jie pagaliau mane atrado tą pirmąją savo dukterį, kurią turėjo. Ir ačiū Dievui, kad jie, tėvai man grįžo, jie man labai brangus ir visa kita. Ir jie, aišku, jokie velniai, jie jogai, taip pat kaip iš angelų giminės, Matatrono kilė ir visa kita, Parvati iš angelų ir kitų mišinių tenai tų motinų tėvų, žinai, nuo palikuonis ir vaikai ir aš anūkė, ten Matatronas, Dievo tėvo, aišku, dukra, bet koks skirtumas ir netobulai irgi taip pat su klaidom. Bet aš, dabar ne apie tas klaidas noriu kalbėti, aišku, jos yra pripažintas ir aš jas pripažįstu, žinoma, kad aš nesu tokia tobulybė kaip Jėzus, arba kuris gali keletą klaidų ir padarė su manimi, bet tai čia kita istorija, aš nekomentuosiu, nu tai jis irgi suklydo, bet tai nieko nepadarys. Aš pavydą tėvui, kada aš, žinai, norėjau, kad būčiau žmona ir panašiau, kažkaip susižavėjo irgi man. Čia buvo irgi jo klaida, jisai irgi, matai, nusidėjo šiek tiek, bet tai visgi neieškojo tų nuotraukų ir panašiai, tai va. Bet jisai, aišku, žavėjęs irgi man Jėzus, bet, vienu žodžiu, aš supykau ant ją, kad jisai tenai su kitom, tada kažkur, žinai, tai buvo klaida tokia, žinai, čia pasirodė, jis man brolis buvo, tai ir geriau, man sakė, jisai pats vienu kartu, kad neįsimylėktų mane, aš čia maždaug, bet aš, taip pamečiau irgi galvą dalį, padurną buvau. Kągi padarysiu, bet paskui išsiaiškinau, kad ir galėjau būti ir motina ir, aišku, man teko tenai nematomų būdų pagimdyti tenai kažką, tai net pati jaučiau, mačiau ir išėję tenai, piškindamas lempas, net bažnyčioje piu išjungė lempų ir perdegė lemputę, nes pikštelėjo su kažkokiam sterelėm savo vaikiškam. Tai va, Jėzus buvo tas pagimdytas mano nematomas. Tas kunigėlis, tai Audrius, tai matė šitą dalyką, bet nieko nesakė, ką aš mačiau ir jisai. Kiti nematė tą kūdikėlę nematomą. Buvo lotosas mėlynas pas manį ten lovai, ant sofas ten tas toks lotosas, didžiulis mėlynas ten kūdikėlis. Paskui tas Jėzus išėjo savo reikalų tėvų visą pasakydamas, einu savo tėvo reikalų dirbti. Tai yra buvo toks, man irgi, kaip Dievo žodis, sako, tebūnė man bažnyčiai, taip ir pasakė, sako, sveika Marija, sako, dabar tu dukra turėsi pagimdyti sūnų žodį, vienu žodžiu sūnus, kuris tapo žodžiu, žinai, kažkaip, tai toks dalykas buvo. Ir teko Marija tą pabūt, žinai. Jakyga, aišku, čia. Nenoriu apie tai komentuoti, ir Lelyje ten angelas buvo ateikis balto atnešė, sakau, Marija įteik kažkokią jokia Marija, aišku, mano dalė Marija yra vardas antras krikšto, bet aš tai ne Marija, pati mergelė Marija nesu, tai jo, kažkas tai supainėja manį, tai aš Marijų mačiau, jinai kitaip atrodo, ne aš, jinai gražiai ir dailiai, jinai pasišneka tokius, net ne visada, žinai, su jie turiu ryšį, tai va, tas nekaltumas Marijas, tai Dievas padarė jai vaikų, tai užlipant jas ir padarė, tai aš padarysiu. Tokia tiesa ant Marijos, aišku, ir atseit nekaltas pradėjimas. Tai
Tai va, nu gerai, aš nekomentuosiu apie tai. Vienas dalykas, aš noriu apie save pasakyti, kur mano klaida buvo. Tai va, aš Dievą taip žiauriai mylėjau ir taip myliu jį. Ir taip dabar man užkėtėja širdis iš tą pykčią. Nes suprantat, buvo taip, aš jį taip man sužeidė, jis savo strėlėm tokiam žaibą, kaip trenkė man širdin ir aš jį taip pamilau, taip įsimylėjau, kaip po kokį kavalierių blembas, prašom Dievui. Tėvų ir dievinu ir Dievas tik tai būdavo visą laiką. Dievas, oi negaliu, aš noriu būti tobula ir taip toliau siekti jo dėmesio ir kad jis ją patikčiau ir kad jis mane mylėtų, tik tai mane vieną. Viešpatie, kiek aš segiau, kiek stengiausi, visas taisyklės laikiausi, jo viską laikiausi, žinai, per daug griežtai save baudžiau ir už kiekvieną klaidą niekindavau save ir norėdavau išnykti tiesiog. Nekenčiau savęs, tiesiog nekenčiau, nemylėjau savęs. Visiškai žiauriai, nekenčiau gyvenimą, pasaulio nekenčiau žmonių, kurie tyčiasi iš Dievo ir panašiai pykau ir panašiai ir teisiau juos irgi. Nors jie mane irgi visais žodžiais baisiausiais kaltino ir nežinau net už ką tenai žiauriai ir aš kentėjau nuo jų ir tėvą paskui kentėjo tėvas kažkiek, tai aišku jis padėdavo, man tai viską duodavo ir panašiai, aš nesiginčiu, kad tėvas nepadeda. Bet aš jo meilės tai nejaučiu, nes jis parodė savo meilę Jėzui labiau negu man. Ir tiesą sakant, toks pavydas ir piktas sukyla man tada. Sakau, Jėzų labiau myla, man mažos su klaidom nevertina, sakau. Taip ir supratau, kad tobulumą ieškoja Jėzuje ir sudėję visas viltis į Jėzų. Va, tobulumas perims jo valdžią ir visiems vadovaus. A Jėzus jau žinai pavargė, sako, tėvai, gal gana, aš jau nebeturiu jėgų. Ai, nebegaliu jau, gal tu tėvai pats tvarkyk. Ir vienas dalykas taip sudėjo į ten, taip susižavėto nekaltų Jėzum, kad kaip kokia Marija, blėt, mergelė, blėmo, susižavėjo, kad pametė ar protų ir širdį. Atidavė jam visam, kaip tam šetonui buvo atidavęs kažkada ir nusivylė, kai jis nuvylė jį. Toks tobulumas buvo pas tų šetonų ir pukš žemė. Kažkokią klaidą padarė ir viskas ir išmetė Dievas. Nu, įsivaizduok, koks kvailas tėvas. Nu, kaip šitaip sudėti visus viltis, kaip pats esi tobulas. Tai pats ir tvarkyk savo visus reikalus. Nebereikalauk iš kitų tobulumą. Iš Jėzus, iš manęs reikalauja tobulumą. Iš kitų taip paplavo šaštulų, angelų reikalauja tobulumą. Kaip ir kiekvienas neturi blogą ir gerą. Jeigu tu tėvė pats pagal save kurie, tai kaip tu reikalauji iš kitų tobulumą už tave? Jie negali būti tu tėvė, Dieve. Aš Dievui ir visiems kitiems pasakau šitą žinią, nes kad jie suprastų vieną kartą, kad neieškotų tobulumo. Jeigu neturi pastangų, negali, kad dėktų pastangas, niekas nesako, kad tu nedėk pastangų ir panašiai, bet neieškokit to tobulumo, kaip aš ieškoju ir draskiaus ir plėšiaus ir žudžiau save, net tik tai ir peilių šaižiau ir visą kitą norėjau nusižudyti ir negyventi, išnykt net norėjau, įsivaizduokit, ant kiek tėvą mylėjau ir kiek dėjau pastangas dėl jo meilės ir kad dėmesio ir visą kitą, kad tik tai jis atkreiptų į mane dėmesį ir mylėtų, tai baisiai. Tai ieškote, aš ieškoju to tobulumo savyje, bandžiau būti kaip Jėzus pavyzdys, o Jėzu, kad jokios klaidos ir tas Dievas drebina, kad tik tai nepadaryk klaidos, kaip tai rėktų man vidui sakydamas. Tik nepadaryk dalę klaidos, tik nepadaryk dukrelę klaidos. Drebina, aš pati irgi drebinau. Ir kuo baigėsi? Nepykant ant viso pasaulio, ant jo pačio ir Jėzus. Tai kas kuo baigėsi? To ir baigėsi pyktis. Kai tėvas parodė didžiausią meilę sūnui, aš jau kažkokį niekas. Nes jisai kelias klaidelės padarė, aš jau nežinau kažkiek tai klaidų pridariau. Neskaičiuosim dabar, kiek tu mano klaidų, bet aš nesu tobul. Tai ką aš padarysiu, kad aš nesu tobul? Kad ir bandžiau, siekiu ir kas iš to man tik da daugiau klaidų prisidaro, negu iš to tobulumo siekimo. Tik da daugiau klaidų ir nuodėmių pridarai. Žinai, šetonas laimingesnis, jis gali savo juoktis iš niekavo ir žiūrėti, kaip kvailiai lipo į Olimpo kalną, būti tobulais kaip Dievas. Nu, tai aš lygiai tas pats durną klaidą dariau. Reikia būti savimi ir kiek gali tą tiek ir padaryti. Niekas nesako, kad tu per galvą neturi mušti kaip tas tėvas Dievas. Reikalauti visą laiką iš to sūnaus iš manęs. Ir tas Jėzus net pavargo nuo jo. Tobulesnis būk sūnau, girdėjau, tik pasakė Jėzui. Būk tobulesnis, siek tobulumo dar didesnio. Būsi dar tobulesnis. Mano vietą užimsi, galėsi viską vadovauti ir dirbti. A Jėzu, kas labai norėtų ją darbus dirbti. Dieve mano, kas norėtų viską priimti ir neturėtų ramybės ir poilsio jokio. Eik tu naku, kasgi norėtų tokią tobulumą ieškoti. Aš tai neieškojau tokią dalyką, kad užimti Dievo vietą. Tikrai ne. Aš tik norėjau siekiau meilės. Ir viskas. Ir kuo baigėsi ta meilė? Sūnui didžiausia meilė, man špygą taukota, kad aš netobula. Bet aš jau jo anksčiau sakiau. Sakau, jeigu tėvai, sakau, pasigailėsi, sakau, nieko nepasikliauk ir netikėk vis, kad jie tau viską padarys.
Nes jie gali irgi, sakau, klysti. Net ir Jėzus tavo sūnus, net ir aš, net ir kiti, sakau, gali klaidų pridaryti. Bet jis tada net neklausė manęs. Ir tiek susižavėjo Jėzum, kad sudėjo visas pastangas jam. Kaip kokiam šetonui, kuris buvo irgi tobulybė ir ką, jis prisdirba taip pat. Ir tai pats Dievas ir tvarka visus reikalus ir darbus. Nes po tobulybė pats yra, tai ir tegu tvarka. Prie ko čia sūnus, prie ko čia dukra, prie ko čia kiti šventieji, apaštalai, Marijas, dar kas nors. Kam to reikia? Kam tas įdomu? Kam to reikia pareigų tokių, kurių negali atlikti? Geriau būti savimi, tokia, kokia esi, priimti save ir mylėti tokia ir nereikalauti kažkokius iš savęs taisyklių. Klausyti tų, kurie, blemba, reikalauja per daug. Tas tėvo taisyklės per griežtas, kad Dieve, kasgi tai gali to jo Olimpo patekti iš viso į rojų. Nes nėra nei vieno tokio tobulo kaip jisai. Tegu nereikalauja iš tų savo vaikų tobulybės. Net iš Jėzus gali nereikalauti, iš Marijos tegu nereikalauja. Nes tikrai ne vienas nebus toks tobulas kaip jisai pats. Jeigu jisai pats kūrėjas yra ir kūrėjų pakeičimų nebus, kitokių kūrėjų tikrai nebus už jį. Tegu nenusišneka, tegu nebereikalauja, tu nesąmonė. Tad sakau, būkit savimi ir darykit tiek, kiek savo pastangas turit, tiek ir darykit ir veikit ir dirbkit, gyvenkit, kaip jums išeina. Neišeina, tai ir nesistengit. Nes per galvą nereikia rystis ir save žudyti taip, kaip aš žudžiau. Nedarykit tokias klaidas, kaip aš dariau. Žinokit, pasigailėsit, labai pasigailėsit, kad tokie netobuli buvot ir suprantat ir siekėt to tobulumą kaip aš. Nu Dieve mano, kuo baigėsi? Savižudybėm, mirtim. Antiek jau pamišus buvau dėl šito Dievo meilės ir dėmesio, kad Dieve mano, pamečiau visai savo akis. Kaip tas tėvas sudėjęs Jėzų viltis. A Jėzus jam ir pasakė, sako, žinai, aš irgi galiu klysti. Ir man Jėzus pasakė, aš nesu toks tobulas irgi, sako, galiu suklysti kaip ir to sakė. Pasakė taip, sako, nėra tobulumų ir pakeičiamų iš Dievo. Nes tikrai nebuvo ir nebus tokių tobulų kaip Jėzus. Tai kaip Jėzus nebus tokių ir nebus kaip aš tokių ir nebus kaip tėvas Dievas tokių. Ypač tėvas. Nes į Dievą tai nei vienas negali lygiuotis, net pats Jėzus, nei Marija, nei dar kokie šventieji. Jie negali pakeisti Dievo tėvą. Jis vienas ir tegu ir vadovauja, kiek gali, kas nori, tą dirbkit. Bet nereikalaukit tokių nesąmonių iš visų. Tų, kurie negali, tų vaikų, kurie negali tokie būti tobuli kaip jisai pats. Tegu tėvas su savo taisyklės keičia, nes jau tikrai jau per galvų galima ir galą gauti ir visiškai nusišnekėti ir iš proto ir kitus dar nužudyti gali su savo tokiu, siekimu plėšimusi. Dėl kitų kalbų, dėl savo kalbų, savo netobulumą, blemba. Nu, atsiprašau, prie ko priveda? Prie nepykantas viskam. Iš savižudybės. Nu ir kas daugiau? Prie mirties veda visą tai. Aš pasakiau vieną gryną tiesą. Ir nebūkit per daug tokie nuolankus. Nes tas nuolankumas irgi gali pražudyti, privesti susižavėjimu tokiu nuolankumu ir kaip pakš padaraisi klaidą, nebebūsi nuolankus. Ir apsišyksi vietą. Ir visi, koks nebenuolankus. O Jėzu, kokia akmeninė širdis. Ai, koks jisai bjaurus. Ir visi reikalauja, kad jis visą laik būtų tobulas. Nu ir vėl tobulumo ieškojimas. Kur čia nebus klaida? Nebūkit per daug nuolankus, nebūkit per daug išdydus, nebūkit ten tuo, kad tokie per daug mylintis, nes, tai prie ko prives? Prie savižudybės arba nužudymo kito. Viskas. Reikalavimai, kur priveda? Prie pražūties amžinos. Ir didžiausias nuodėmės su tame ir slypi. Net ir pats tėvas klysta su tokiom klaidom. O nori, kad būtų dar kiti tobulų. Kurgi bus? Nei vienas nėra tobulas, jeigu ir pats tėvas klysta, net. Su savo tokiom kalbom ir taisyklėm. Po velnių. Tai va, pasakiau visą gryną tiesą, spręskit patys, kaip aš jums patariu ir pasakau, būkit savimi ir kiek gali, tiek padarykit dėl to Dievo, gali dėl savo šeimos, dėl kitų draugų, dėl visko. Nesistengkit būti rystis per galvą, būti tobulais, nes tikrai tobulų nėra ir nebus kaip Dievas. Nei viena nėra tobula, nei aš, nei Jėzus, nei dar kas nors gali būti tobulas. Kiekvienas gali iš gero tapti blogu, žinokit. Arba blogas gali tapti geru. Va štai tokia tiesa. Tokia akivaizdi tiesa. Supraskit kaip nori. Bet tai va taip yra mano pačios patirties ir mano pačios pamokos išmoktos ir supratimo rezultatas. Tai va, reikia save mylėti ir nesisiekti to, ko negali pasiekti. Nes jeigu tu stengsies per daug, tai tikrai pridarysi dar daugiau klaidų, negu galima pridaryti. Tai va, tik dar blogiau pridarysi. Stengtis tiek, kiek gali, o ne per daug.
Tai va, ačiū uždėmesi.